Viena seniausių observatorijų Europoje yra savotiškai pasislėpusi Vilniaus universiteto rūmų ansamblyje. Toli gražu ne kiekvienas vilnietis galėtų tiksliai parodyti, kur ji yra. Tad pakelkime akis aukštyn, kur jas kėlė ir to meto mokslininkai, bandydami suvokti dangaus reiškinius. Puošni observatorija iškilusi ant buvusios jėzuitų kolegijos triaukščio pastato. Matote? Ją išduoda bokšto vėtrungė su pusmėnuliu ir 2 žvaigždėmis. Be abejo, ir astronomijos prietaisai tarpulangių freskose neleidžia dvejoti, kad žvilgsnis pataikė ten, kur reikia. Jėzuitai nesyk kritikuoti dėl senamadiško švietimo, tąsyk 1753 metais žengė itin progresyvų žingsnį. Pirmieji Lietuvos ir Lenkijos Respublikoje įkūrė observatoriją. Vilniuje stojo auksiniai laikai gamtos mokslams. Naujasis mokslo židinys tapo ir architektūrinė universiteto puošmena. Istoriniuose šaltiniuose minima, jog vilnietiškoji observatorija išoriniu puikumu net lenkė garsiąją karališkąją Grinvičo observatoriją. Pinigų observatorijos statyboms skyrė Elžbieta Oginskaitė Puzinienė, Lietuvos didiko Oginskių giminės atstovė. Išsilavinusi našlė pati profesionaliai domėjosi astronomija ir praleisdavo observatorijoje nemažai laiko. Tačiau moterų saviraiškos galimybės Lietuvoje tais laikais deja buvo ribotos. Elžbieta Oginskaitė ir šiandieną žvilgsniu sveikina lankytojus, žvelgdama iš deivės Dianos laikomo portreto Baltojoje salėje. Observatorijoje įsikūrė biblioteka, vyko paskaitos, buvo priimami Europos mokslininkai ir žymūs svečiai. Antrajame aukšte įrengtas prietaisų paviljonas. Iš kraštų suprojektuoti 2 grakštūs bokštai, iš kurių šiandieną likęs tik vienas. Į jį siaurais laiptais mokslininkai lipdavo giedromis naktimis, kurias praleisdavo prie pagrindinio teleskopo. Observatorija be astronominių prietaisų tėra tik sienos, tad neilgai trukus po įkūrimo ji praturtėjo daugiau kaip 100 tais laikais modernių instrumentų. Mums, šiuolaikiniams skubėtojams, įpratusiems duomenis greitai paskaičiuoti kompiuterio ekrane, iš nuostabos gali apsisukti galva, išvydus šiuos sudėtingus, kartais gremėzdiškus prietaisus. Viena jų – garsaus anglų meistro Jesio Ramsdeno sieninį dienovidinį kvadrantą atgabenus į Vilnių, observatorijai netgi teko skubiai statyti priestatą. Paaiškėjo, kad jis per didelis ir per sunkus užkelti į jau ir šiaip ant stogo nutupdytą observatoriją. Naujojo priestato zodiako ženklų lipdiniais dekoruotą fasadą galima apžiūrėti iš observatorijos kiemo. Tai seniausias iš universiteto kiemelių, kuriame kadaise greta vaistinės buvo auginamos vaistažolės. Pasitelkus vaizduotę, galbūt dar pavyktų įkvėpti ne tik jų aromato, bet ir žinių godžios praeities kvapo. Užlipkite arčiau dangaus, visais laikais traukusio žmoniją savo paslaptimis. Pajauskite į šias sienas įsigėrusi mokslininko atradimų džiaugsmą, stebint planetas, asteroidus, saulės dėmes ir užtemimus.